Treneri, po pirmojo mačo Danijoje sakėt, kad pati Lietuvos rinktinė žaidė neblogai. Kaip vertinat šiandien? Nu, manau, blogiau žaidėm. Blogiau žaidėm, kuria prasme mes nesugebėjom laikytis tiek žaidybinės drausmės, kiek jos reikėjo laikyti šiose rungtynėse. Labai stipriai su vyrais apie tai kalbėjom, žinom, kokio lygio yra varžovas ir mes turėjom sužaisti savo galimybių ribų, o tai yra padaroma tada, kada labai stipriai laikomas ir žaidybinės drausmės. Tai mes to nesilaikėme pirmam kilny ir tai ir buvo tas momentas, kada varžovai atitrūko 5 įvarčiais, ką ir sakiau prieš rungtynes, jeigu mes leisime jiems susikurti komfortišką persvarą, tada bus mums labai sunku. Taip ir įvyko, jie susikūrė 5 įvarčių persvarą ir jie sėkmingai, neforsuodami toliau dideliuom pastangom, jie išlaikė tą iki rungtynių galo. Mes sugebėdavom priartėti tik prie 3 įvarčių. Jeigu mes būtumėm sugebėję žaisti įvartis, viskas galėjo pakrypti visai kitaip. Danai jau prieš rungtynės buvo užsitikrinę pirmą vietą grupėje. Ar jautis kažkoks atsipalaidavimas iš jų pusės? Tai ne tie žaidėjai žaidė, kurie galėjo atsipalaiduoti. Jeigu būtų žaidęs Hansenas, būtų žaidę kraštai Svanas, Lindbergas, galbūt tai ir būtų jautis atsipalaidavimas. Bet dabar žaidė jauni žaidėjai, kurie norėjo parodyti, kad tie verti yra rinktinės. Ir to atsipalaidavimo tikrai nebuvo. Na, o mums reikėjo, jeigu pirmose rungtynėse mumis skriaudė Hansenas, tai kaip ir sakiau prieš rungtynes, ne Hansenas yra baisus, o Danijos rinktinė baisi. Tai šiandieną mums skriaudė Landinas vartose. Tiesiog reikėjo sumesti savo susikurtas progas, išpildyti tos metimus, kurios privalėjom išpildyti, rezultatas būtų buvęs kitoks. Artimiausios rungtynės su Baltarusija, kokias mintis apie jas? Kol kas nieko negalvojom. Dabar pradėsim galvoti apie Baltarusijos, pažiūrėsim, kaip jie sužaidė. Be abejo, mėginsim atrasti savyje jėgų ir kovoti dėl pergalės. Priklauso nuo tai, kaip sužais Baltarusai. Juodkalnyje mums reikalinga pergalė bet kurio variantų. Vienu atveju mes galim teoriškai dar pagalvoti apie išėjimą į Europos čempionatą. Kitų variantų pergalė reikalinga tam, kad nenukristi ketvirtą vietą ir nežaisti atrankos turnyro kitais metais. Ir iš tikrųjų ta Danijos rinktinė tokia baisi, kaip atrodo? Nu, visi jie žmonės kaip žmonės, tiesiog jie labiau jau meistriškesni negu mes. Jie daug metų jau rodo aukščiausią lygį rankinį. Nesvarbu, ar nėra Mikelio Hanseno ar Toft Hanseno, jie vis tiek yra labai, labai stiprus ir turi iš ko rinktis. Ir varžovas tikrai labai rimtas. Labai smagu žaisti prieš tokius varžovus, tobulėjai tiesiog žaisdamas prieš tokius. Pirmojo kėlinio viduryje Danai vienu metu atitrūko, susikrovė tą 6 įvarčių persvarą, išlaikė iki galo. Ko trūko tomis minutėmis? Na, manau, drausmės iš mūsų pusės. Visi įvarčiai jų buvo pelnyti, kai mes polnam. Jie greit, mes tiesiog prametam, jie labai greitai iš mums iš konto atakavo. Čia Danai, jie labai greitai bėga. Danai prieš rungtynės labai daug tikėjosi iš savo jaunų žaidėjų, kurie pakeitė lyderius, kurias, kaip tu minėjai, neatvažiavo. Kaip pats vertinti tuos jaunesnius žaidėjus? Nu, gerai. Šoka metą, to ir reikia rankinį mesti, šokti, pelnyti įvartį. Sekančios rungtynės su Baltarusija ruoštės joms, ar visi tai galvosite po šitų rungtynių? Faktas, kad ruošiamės, visą laiką norim galėti, vis tenksimės įkasti ir Baltarusijai.